Aišku, visų pirma sveikinam Žalgirį su pergale. Jie pelnytai nugalėjo, niekas nesigavo, nei atako, nei gynyboje, jie mus apžaidė. Apžaidė ir kas liečia kokybę, ir kas liečia intensyvumą, ir kas liečia mikrodvikovom. Žalgiris visur buvo per žingsnį, kai kur per du priekį. Taip kad sveikinu čempionus su pergale ir gavom gerą pamoką. Ir turim 3 dienas pasiruošt Gargždam ir manau, kad pasiruošim. Ar daug įtakos turėjo rungtynių baigčiai bangų kaita, kai tą savaitę žaidėte, kurios yra šiandien rungtynės ir rezultatas? Bet vėlgi, nu, Žalgiriui tai nemaišė. Žalgiris, nu, žinot, parodė klasę ir tos sąlygos, jos vienodos. Vienodos tiek. Startinės vietė, du jauniai šiauliečiai, keletą žodžių apie jų žaidimą. Aš džiaugiuosi už juos ir tai yra mūsų akademijos, mūsų klubo ateitis ir nu, jie kažkada tai turi pradėti, turi žengti tuos pirmus žingsnius suaugusių futbolė, ta integracija į suaugusių futbolą, jinai yra tokia, nu, tai yra ilgas kelias ir jauniems žaidėjams visą laiką reikia duoti šanso. Suklydo reikia duoti šanso, nes na, jeigu neduosim šanso, nu, iš kart užkirsim po pirmo pralaimėjimo, žinot, tai jų kelias pasibaigs neprasidėjęs, taip kad jie puikiai dirba ir jie progresuoja ir atėjo laikas jiems duoti šansą. Tai va, šiandien iš tų rungtynių vienas pozityvas, tai kad jauni žaidėjai, mūsų akademijos jauni žaidėjai pradėjo daryti pirmus žingsnius suaugusių futbolo.